ir kiekvienas atšilimas tai yra didelis nuostolis, kadangi pagaminti sniegą tai yra labai dideli kaštai, elektros darbuotojų, vandens ir panašiai, tai tiesiog matom darbuotojai net jokiukas kartais, kurie gamina sniegą, jie čia vargsta, parom dirba ir ateina atšilimas, na, jie vaikšto visi liūdni, jiem net patie morališkai sunku, nes gaila viso darbo. Klimatologai žada, kad šiltesnis neįprastai šiais metais bus tik gruodis. Kiti žiemos mėnesiai atneš didesnius šalčius. Monika Pliekė, Stasys Vaišvila, Vilnius. Ir dar viena žiemiška tema. Kalėdų seniai dovanas gali atvežti ne tik rogėmis, bet ir atplukdyti upę. Sningant būrys kalėdų senių šiandien plaukė Nerimi ant irklenčių. Dar pustrečio tūkstančio senių ir snieguolių bėgo tradicinėme kalėdų maratone. Dalyvius kalbino Agnė Vedelytė. Įprasta, kad dovanas kalėdų seniai atveža elniais kinkytomis rogėmis. Tačiau nenustebkite, jei snieguotą žiemą išvysite kalėdų senį plaukiantį irklentę Nerimi. Pasirodo, tai labai patogi transporto priemonė atkeliauti net iš šiaurės ašigalio. Iš šiaurės ašigalio? Iš tikrųjų, bet pro Alytų. Buvom sustoję Alytui, pasižiūrėjom Nemunas teka. Sakom, reikia patikrinti Lietuvos sostinį, kaip Neris ar Lietšalus. Tai pabandysim praplaukti Nerimi, išvaikyti ledus visus, kad visi kalėdų seniai iki kalėdų suspėtų parplaukti pas savo vaikus. Vasarą nuo irklentės pliumptelti į vandenį nieko tokio, tačiau kalėdų seniams nekliūtis ir šaltas Neries vanduo. Šalta ir baugu ir pats realiai tai pirmą kartą plauksiu upe. Bet yra draugų, kurie įkalbėjo, pats labai norėjau, patarė ir suprantu, kad viskas įmanoma. Ar rogėmis, ar irklentė nesvarbu. Svarbiausia, kad dovanos vaikus pasiektų. Ką sakyti? Kalėdų senių karavanas upe organizuojamas jau antrus metus, renkant dovanas vaikams. Paplaukimo metu mes perdodam žinią, kad žmonės aukotų ir skirtų savo laiką ir dovanas patiems mažiausiams ir pažeidžiamiausiai tai grupiai, tai mažesiems vaikams, be tėvelių ar iš sunkiau gyvenančių šeimų. Dar pustrečio tūkstančio kalėdų senių, snieguolių, piratų, kiškių ar nykštukų buvo galima išvysti Vilniaus kalėdinėme bėgime, vykstančiame jau 41 metus. Visi pasipuošę šventiškai nusiteikę. Nežinau, aš vėlų trečius metus iš eilės kalėdinėme bėgime ir visą laiką su labai patenkinta, visą laiką puošiuosi ir ruošiuosi, tam mat smagu. Smagu, labai geras oras, optimistinė nuotaika, daug žmonių susirinkę, gera muzika skamba, visų nuotaikų žmonių. Kalėdinio bėgimo trasos buvo suskirstytos pagal mėnesius – 12, 6 arba 3 kilometrų. Įvertinę jėgas, vieni spaudė greičiui, kiti tiesiog smaginosi. Bendravo su žiūrovais, dainavo, ar kaip šis dalyvis pasirinkęs pirtininko kaukę, žiemą sningant bėgo pusnuogis. Šaltas, iš tikrųjų, čia kiek nusiteiki, taip ir bus. Jei nusiteiki, kad nebus šaltas, bėgi, gerai. Kai tu pergalvoji, kad į valandą laiko man spėjau, 6 minutės dar liko iki darbo ir kartais prieš šventę